Labas vakaras, BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, šiandieną su jumis visais keliamės į Prienus, kur netrukus prasidės dar vienerios šio čempionato rungtynės ir šeimininkai Prienų Cbet krepšininkai priima netokius ir tolimus svečius atvykusius iš Alytaus Sintek Dzūkijos ekipą. Abejo sužaidė šis veteranas ir šiuo metu yra pagal sužaistų rungtynių kiekį trečioje vietoje, čia Geibas Dyvau pastaruoju kartu su Biručiu pamušo dabar sėkmingai kamuolį Oleckui, Velička iš trijų taškų zonos, na, akivaizdu, kad Sintek Dzūkija Neptūnas priims Šiaulius. Šiuo metu Šiauliai, kaip ir minėjau, yra tiesioginis Alytaus klubo konkurentas turnyrinėje lentelėje, o čia Laurynas Birutis. Užtikrintai paprastai šalia kito Sabeckis ir Velička. Porą sekundžių likę atakai, Kolinsas dar atiduoda kamuolį Džan Bolatui ir šis štai tokiu būdu atsidaro savo. Na, vėl bandys ir Lukas žaisti vienas prieš vieną dabar prieš Ulecką ir Uleckas lieka už nugaros, na, sustabdykite Geibą Dyvau, dabar Dimša. Prieš jį Kolinsas eina iš viršaus į pagalbą. 5 sekundės prie nuo atakai, Varnas iš trijų taškų zonos ir 2 iš eilės atakos pasibaigė. Varnas pasileidžia į ataką. Velička iš trijų taškų zonos, 3 iš eilės Prienų komandos tritaškai. Na, Valdemar, turbūt šiek tiek labiau atsitraukus, jeigu lygintumėm jį su Kolinsu, kuris dabar parodo, kad nuo jo tikrai trauktis negalima. Sakyčiau, šiek tiek ramiau žaidžia aikštėje alitiškai. Kolinsas dar kartą iš toli, Čauncijai. Kolinsas, antrasis jo iš eilės pataikytas tritaškis. Jau sugrįžo vėl į Prienus, bet ekipa čia Čauncijai Kolinsas prieš minėtą ir štai taip, uždaromas, na, kol kas dar neuždaromas, pridaromas. Antrasis kelinys nesi, štai taip uždaro Arnas Velička. Fantastika! Kaip vienas prieš kitą bando išnaudoti savosius pranašumus, jie Geibas Dyvau elegantiškai ir užtikrintai žaidžia dabar Sintek Dzūkijos. Birutis iki galo, Laurynas ir gana retai, štai taip žaidžia zonos. Uleckas paleigalinė linija, paliktas už nugaros Dimša ir Žalalis jau nespėjo ateiti į pagalbą. Nes ir iš tai iki galo čia žaisti Karolis, ištraukiamas iš pokrepšio Dimša. Ir iš toli Martynas Varnas pataiko dabar 16. Velička. Guščikas kalbėjo šiek tiek apie jo gerą pataikymą iš vidutinio nuotolio ir patvirtina mano žodžius karo Alytaus klubas. Nuo kitas rungtynės beje Alytaus komanda kovo 14 dieną žais savų žiūrovų akivaizdo. Čia tritaškis. Vieros rungtynės Ernestui Mankauskui šiandieną. Čia Gediminas Žalalis nepataiko, Laurynas Birutis. Kiek anksčiau, pirmosiose tarpusavio rungtynės ir taip. 94 taškai, panašu, kad yra geriausias Cbet rezultatas.